Taip, dabar kaip pirk. Tavo fotikas sveria daugiau negu. Žiūrėk, pirk iš jų geresnių pasiūlymų. Varysim dar ir kitą medį. Nu, jeigu turėtum įspėti. Aha, o čia gražiai bus, iš priekio gražiai, kaip atrodo. Vėl pastatyta geriau, o tai geriau. Jo, ja, taip gražiau. Aš teks padaug medį. Nereikia dviejų? Mes ten nukelsim. Davai iš antų kopėčių visuris papuoti. Pažiūrėk, drama visa, nu baigtų, kad nuliptų ją. Ne, baigt, nu Žilvė, paliktų ramybėj, nu kad... Pažiūrėk, Gedri. Šitą trauktukas nugarą turi. Žiūrėk, post production atkartai. Pažiūrėk. Kepka, sustabdyk mašiną. Tai davai kubą duod, nu. Tu sėti, Gedriu, duodam į kubą. Duod. Ko tik juda, aš nesuprantu, kas jie. Kas yra? Ne, vis gerai, labai juda. Man atrodo saugiau tenais. Taip. Nu va, ant saulė šitas. Čia reik filmuoti. Pastovo nereik paimt? Reik paimt. Ir neužplaukit ant bičio. Jai!
ne, jie irklą pamiršo. Gerai, čia. Vėlėkiu.